kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį. Paprasta. Įsigijai Car Vertical ataskaitą ir sužinai, ar jis buvo daužtas, kiek jo rida atsukta ir viską, kas svarbu. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Sveiki, šiuo metu esu pajūryje, ne šiaip savo atostogauju, kur nors bambą išvertęs pajūry, bet važiavau 1600 km lenktynėse. Startavau su Volkswagen Scirocco automobiliu, kurį jau esate matę mūsų ankstesniuose epizoduose. Mūsų startinis numeris yra 69, o komandos pavadinimas Auto Aves by Sigmaris Group. Tai pasižiūrėkime, kaip mūsų komandai sekėsi lenktynėse. Mes važiuojame TC4 klasėje, tai yra automobiliai iki 4 litrų, o mūsų širokas yra 2 litrai turbo, todėl jisai dauginasi iš koeficiento ir beveik telpa į tą 4 litrų kubatūrą. Ir mūsų klasėje važiuoja tokie automobiliai, tai yra dar vienas beveik identiškas široko, komanda pavadinimu 222, toliau 3 BMW automobiliai, kregždė su S54 motoriuku MKS, toliau Anjesės BMW su 4 litrų V8 varikliu, ir dar vienas BMW, kurio tikslių specifikacijų nežinau, bet įtariu, kad greičiausiai irgi bus koks nors MKS 4 litrų varikliukas arba kažkas panašaus. Na, jeigu pasižiūrėsite rezultatus 1000 km, tai pamatysite visas šias komandas. Kvalifikacija iš tikrųjų mums nesisekė, nes mūsų automobilis baisiai kaito. Per naktį sprendėm, ką daryt. Mechanikai šias bėdas išsprendė, bet kvalifikacijoje pasirodėme paskutiniai. Prasidėjo 1000 km lenktynės, šiandien jau ta jau pagrindinė lenktynių diena, jau liko, nežinau, čia kokie 15-20 minučių iki starto, tai bus tikrai labai labai įdomu, kaip seksis, nes čia man asmeniškai pirmosios lenktynės, tai starto tvarka bus tokia, tai pirmas startuos Kasparas, kadangi jis turi daugiausiai patirties su Volkswagen Scirocco, daugiausiai yra praleidęs už jo vairo, toliau startuos Davidas, po jo sėsiu aš ir ketvirtas sės Tomas. O vėliau jau sėsim, nežinau tiksliai kokia tvarka, jau čia pasakys mūsų komandos vadovas Ignas. Jau jisai sustrategos, kaip reikia elgti. Aš asmeniškai treniruotėse galvau, kad jausios labai silpnai, nes turiu patirties, daugiausiai turiu patirties su galų varomu automobiliu. Bet šiaip jaučiausi ganėtinai neblogai, o per treniruotės geriausiai iš mūsų laiką parodė Deividas Sakalauskas. Ir pagal 1000 km lenktynių tvarką, kvalifikacijoje turi važiuoti du vairuotojai. Tai reikėjo išrinkti greičiausius mūsų komandos vairuotojus, tai kvalifikacijoje važiavo Deividas, kadangi jis įvažiavo geriausią kvalifikacijos laiką, ir važiavo Kasparas, kadangi jis turi daugiausiai patirties. Bet susidūrėm su problemu. Tai pirma problema, kad buvo išmuštas široko galo suvedimas. Nieks nežino, kaip ten tiksliai buvo, bet sklinda gandai, kad jį išmušiau aš, bet, nu, neaišku, kaip ten buvo. Čia tik tai gandai, kad čia buvo mano problema. Ir turėjom didesnę problemą, kad široko kaista. Kvalifikacijos metu variklio aušinimo temperatūra pasiekė 120 laipsnių. Tai tikrai išgazdino. Aišku, mus gelbėjo tas, kad široko variklio blokas yra špižinis. Tai tikiuosi, kad galvos tarpinė nebuvo propusta, tai mechanikai visą naktį dirbo, priėmė kažkokius tai sprendimus, kurie tikiuosi, kad padės mums išvengti problemų su aušinimu lenktynių metu. Ir dar turim tokią situaciją, kad šiandien šiek tiek vėsesnis oras, tai galbūt pasitaisys situaciją. Tai ką, neužilgo startas ir pažiūrim, kaip mums ten seksis. Startavus paaiškėjo, kad visos problemos išspręstos ir mūsų automobilis tikrai važiuoja puikiai.
Ir paaiškėjo, kad po truputėlį tampam klasės lyderiais, nes tikrai buvo daug incidentų trasoje, tikrai buvo labai karšta. Tiek mūsų klasės konkurentai, tiek apskritai daugumą dalyvių susidūrė arba su techninėm bėdom, arba turėjo kažkokių tai incidentų trasoje. Nu, tikrai buvo karštos rinktynės. Šiaip man kaip vairuotojui ir kitiem vairuotojams didžiausias iššūkis buvo pernešt karštį, nes automobilyje įtariu, kad tikrai buvo nemažiau 60 laipsnių, bet kol važiuoji, viskas kaip ir okei. Vėjas atvestas iš lauko pučia į veidą, kaip ir viskas okei, ne per karšta, bet kadangi trasoje buvo labai daug incidentų, labai dažnai buvo masuojama geltonomis vėliavomis, tai tik tai nukritus tempui iki 60 km per valandą arba mažiau, tai karštis pasidarydavo nepakeliamas. Nežinau, aš jau bent jau pirmo savo važiavimo metu, tai tikrai galvojau, kad arba atpilsiu į šalmą, arba palpsiu. Bet, nu, kažkaip visi atlaikėm, viskas okei, tempas nekrito, komanda dirbo puikiai, vairuotojai dirbo puikiai. Kadangi Anjesė ir Auto Radvilis su savo BMW susidūrė su problemomis, tai Anjesė neišvengė incidentų. Auto Radvilis turėjo gedimų, tai realiai pagal tempą liko mūsų trejetukas. Tai buvo 2-2-2, kurie visą laiką važiavo arba paskui mūsų, arba prieki mūsų, bet nu, realiai čia buvo vienintelė pagrindinė komanda, su kuria kovojom dėl pirmos vietos. Tai visą laiką keitėmės pozicijom. Tai jie pirmi, tai mes pirmi, nors šiaip turbūt didžiąją distancijos dalį, jeigu paimsi visą vidurkį, tai mes pirmaudom. Tai dviem, tai trim ratais, nu, mažiausiai gal vienu ratu vis būdavome nuo jų atsiplėšę. Bet atsipalaiduoti negalėjo lygiai taip pat ir jie atsipalaiduoti, nes bet koks vienas incidentas arba kažkoks tai minimalus gedimas iškart reiškia, kad viena iš mūsų komandų pralaimės ir neužims pirmos vietos. Aišku, laikėsi ir trečioj vietoj važiuojantis BMW, bet pasižiūrėjau pagal galutinius rezultatus, jeigu neklystu, jie atsiliko 8 ratais, tai įtariu, kad galbūt irgi susidūrė su kažkokiam problemam. Galbūt turėjo incidentą, galbūt gedimą, jau čia jie patys turėtų stipriau pakomentuoti, kaip ten kas vyko. Tai kadangi buvo labai daug incidentų, varžybos buvo nutrauktos anksčiau, nes buvo laiko limitas, varžybos užtruko 10 valandų, tai 10 valandą buvo varžybų finišas, tai 1000 km nepravažiavom, nes vieno važiavimo metu užsidegė Porsche, turbūt visi matė tą incidentą. Aš būtent važiavau tuo metu, tai pataikiau ant raudonų vėliavų, tai nemažai laiko praleidom stovėdami visi dalyviai trasoje, kol laukiam Porsche gesinimo, kol bus užbaigti Porsche gesinimo darbai. Tai varžybos užsitėse ir buvo nutrauktos nepravažiavus pilnos distancijos. Dar vienas iššūkis, su kuriuo turėjom susidurti kaip vairuotojai, tai buvo vairuotojų keitimas. Kadangi susidūrėm su techniniam problemam, tai galbūt nepraleidom pakankamai laiko treniruodamiesi vairuotojų pakeitimo procedūros. Bent jau aš žinau, kad man tikrai tų treniruočių trūko. Kadangi buvo remontuojamas automobilis, negalėjom tiek treniruotis, kiek galbūt man reikėjo. Kitie mano komandos nariai, manau, kad reikėjo mažiau, nes aš iš tikrųjų buvau vienintelis tas, kuris važiavo 1000 km lenktynės pirmą kartą. Tai tikrai mačiau, kad mano kolegom, tiek Deividui, tiek Kasparui, tiek Tomui tikrai sekėsi sklandžiau tą patį vairuotojų keitimo procedūrą. Aš tai prisipažinsiu, man jis sekėsi sunkiai, vienu momentu net galvojau nusilaušiu nagą, kai reikėjo tinklelį nuimt žemyn, bet šiaip varžybose manau, kad pakeitimo procedūra vyko gana sklandžiai ir dar atsižvelgiant į tai, kiek mes laiko turėjom ją mokytis ir treniruotis, tai turbūt duočiau, nu, savo kokį 6, o kolego, manau, 9 arba 10. Varžybos artėja į pabaigą, jau į pabaigą buvom beveik užtikrinti, kad turėsim pirmą vietą klasėje, nes pabaigoje, manau, likus 20 minučių iki lenktynių pabaigos, iki lenktynių finišo, mes prieš 2-2-2 komandą laiminėjom ratu. Tačiau 2-2-2 komanda pabaigoje pasodino savo patį greičiausią vairuotoją ir dėja, bet per tą paskutinę 20 minučių sesiją teko jiem užleisti pirmąją vietą. Ir mūsų tas skirtumas rato, kurį turėjome prieš juos, gavosi atvirkščias. Mes jiems pralaimėjome ratu. Prieš tas 20 minučių netgi buvome patekę į 10, važiavome 8 vietoje, kas iš tikrųjų su mūsų lygio automobiliu, tai kažkas tai nerealaus. Tai parodo, kaip puikiai dirba mūsų komanda, kaip puikiai važiavo automobilis, kaip puikiai važiavo visi vairuotojai.
Bet dėje pabaigoje, kaip ir atidavus savo pirmąją vietą konkurentam 2-2, taip ir teko atiduoti vietą 10-oje kitiem konkurentam, tai finišavome 13. Pabaigoje, nu tikrai, turėjom įtampos daug, kai kurie vairuotojai buvo pikti. Dauguma komandos narių buvo pikti, pykome tiek ant savęs, tiek galbūt ir ant kitų komandos narių, galbūt ant kitų vairuotojų, bet šiaip visumoje, kadangi išsikėlėme savo labai aukštus tikslus ir pamatėme, kad tikrai galime būti pirmi ir net būti dešimtuke, nu tai atsirado ir daugiau įtampos. Bet viskas susumavus, nurimus visai įtampai, visom emocijom, tai vis tiek galiu pasidžiaugti savo komandos darbu, automobiliu, savo kolegomis vairuotojais, nes mes turbūt buvome viena iš tų nedaugelio komandų, net nežinau, turbūt ant vienos rankos pirštų būtų per daug suskaičiuoti, kiek komandų baigė be incidentų. O mes realiai varžybos kaip pradėjome su sveiku široku, taip ir užbaigėme su lygiai tokios pat būklės automobiliu. Tai važiuojant ar 41 automobilio, tai yra nerealus rezultatas. Ir dar atsiėmėme taurę. Tai ką, laikau taurę rankoje. Tikrai nuotaikos neblogos, geros iš tikrųjų nuotaikos, neblogos gal prisilpnas žodis. Tai noriu padėkoti savo kolegom vairuotojom, tai Kasparui, Deividui, Tomui. Taip pat labai noriu padėkoti mūsų komandos Dream to Drive komandos, kuri padėjo mums varžybų metu mechanikams, nes jie tikrai padarė nerealų darbą. Per naktį sugebėjo padaryti taip, jog automobilis važiuodamas trasoje savo tempu pasiektų apie 20 laipsnių žemesnį aušinimo temperatūrą negu prieš tai kvalifikacijos ir treniruočių metu, kad išvengėme gedimų, tikrai sudirbo puikiai, taip pat noriu padėkoti mūsų komandos vadovui Ignui, noriu padėkoti mūsų treneriui Taurui ir žinoma, be kitų vairuotojų ir visų savo komandos narių ir jų turbūt vardu, noriu padėkoti mūsų remėjam, be kurių negalėjo būtume išvažiuoti šias varžybas. Tai ačiū visiems už pagalbą, ačiū komandos nariam, ačiū vairuotojam ir ačiū jums žiūrovai. O kad galėtumėt mūsų epizodus matyti patys pirmieji, tai nepamirškite subscribe'inti mūsų YouTube, nepamirškite uždėti like ir pasidalinti šio video su draugais. Tai šiandien atsisveikinu ir pasimatysime kitose varžybose ir kitose epizoduose. Iki. Kaip aš nusipirkau gerą naudotą automobilį? Paprasta. Įsigijai Car Vertical ataskaitą ir sužinai, ar jis buvo daužtas, kiek jo rida atsukta ir viską, kas svarbu. Visada tikrink automobilį carvertical.lt.